Tai ką, Britė, trečia plaukimo diena. Plaukiam į Faro. Štai ir jis, Stounheno nugalėtai. Akmeninė skulptūra. Nu, buvo tokios kelias didelės. Matysiu. Kleine, kleine, fantastiškia lagūna. Afigenai graži įlanka. Ne, Doncija, pritark man, graži įlanka. Pasaka. Pasaka? Jo. Vien dėl to vertiečio atplaukti. Šiandien plauk antra, trečia diena sūpės, man atrodo. Tai antra. Jo. Nu tai gali atsidengti. Varom atbulinį. Oi, kokiam tu gražiam vaizdėtą, tu net neįsivaizduoji dabar, žinau. Filmuojam? Jo, jo. Žuvyčių pagaliau matau. Prašok tarniavose. Jis. Tu. Neau. Gerai. Kiek salų, kiek vandens aplinko čia reikia tempti.
Nu, čia. Mes va čia va kažkaip neatplaukėm. Pagal. Jo, čia. Čia tipo ruonis rodo, yra kažkokių ruoniukų. Čia žiūrėk, kokių sekmenį. Gerai, ragauti. Čia užkeptas sūris viduj. Ne, aš manau, kad užkeptas, bet nu, aš po sūrį tokį skonį jau. Tu norėjai už ko sūrio? Jisai sakė, kad cold cheese man, man pasigirdo vėl. Kas vyko? Nu. Donatello? Turėjom deficitą su gerimu vandeniu, tai prisipylėm tokios spalvos. Nežinau, ar ryta reportažas dar bus. Bus.